UEFA čempionų lygoje sužaistos 8 antrojo etapo rungtynės. Čempionų titulą ginantis Barselonos futbolininkai 2-0 nugalėjo Kijevo Dinamo ekipą. Pirmajame kelnyje vyko lygi kova, kol 26 minutę įvartį katalonams pelnė geriausias pasaulio futbolininkas Lionelis Messi. Antroje rungtynių pusėje Barselonos persvarą įtvirtino brazilas Pedrito. Du juodkalniečio Stevano Joventičiaus įvarčiai padėjo Fiorentinai palaužti svečius iš Anglijos Liverpool 2-0. Lietuviams įdomiausios rungtynės vyko Bukarešte, kur Giedriaus Arlauskio atstovaujamas Unirėja klubas lygiosiomis 1-1 sužaidė su Štutgarto futbolininkais. Penktąją minutę praleistas įvartis privertė rumunus nubusti. Vos prasidėjus antrajam kėliniui, rezultatą išlygino Dacianas Varga. Nors Rumunijos čempionai ir toliau spaudė varžovus, pergalės išplėšti nepavyko. Rungtynių pabaiga vartininkui iš Lietuvos susiklostė nesėkmingai. Per pridėtą laiką Giedriui Arlauskiui išspirent kamuolį atsinaujino įsisenėjusi trauma. Tikriausiai tai plyšo kojos raumuo, tai nežinau, kiek daug jis įplyšęs yra. Palei skausmą taip atrodo, kad iš viso nuplyšęs, bet daktarai sakė, kad viskas normaliai. Ne vienu procentu iš šimto neduočiau, kad galėčiau į rinktinę atvažiuoti pirmadienį, kada renkamės. Būčiau labai laimingas, jeigu sugrįžčiau iki sekančių čempionų lygos rungtynių su Rangers, žaistum spalio 20 dieną. Unirėja vienolikė G grupėje užima 3 vietą, tačiau nuo antroje vietoje žengiančios Štutgarto ekipos atsilieka 1 tašku. Pirmoje pozicijoje įsitvirtino Sevilija, iškovojusi 2 pergalės. Taškų kol kas taip pat neprarado H grupės lyderis Londono Arsenalas bei Liono Olimpiko futbolininkai, pirmaujantis E grupėje. Įtempta situacija F grupėje, kur taškų skirtumai tarp turnyrinės lentelės kaimynų minimalūs. Kitų 4 grupių komandos antrąsias rungtynes žaidžia šį vakarą.